nuo pat ryto blogos naujienos. Na, turbūt ir jūs jau skaitėt, mokyklas uždaro, darželis uždaro, universitetus uždaro, viską uždaro ir 30 dienų uždaro 26 šalim atrodos Europos skristi į USA. Tai tokios liūdnesnės žinios, tai čia dabar neaišku, kas bus po to mėnesio. Ar vėl atidarys sienas, ar pratęs karantiną. Aišku, uždaro, kaip supratau, civiliams. Prekyba ir didmeninės visi reikalai toliau vyksta, toliau skraidys, bet dabar žmonės, turistai jau nelabai galės atskristi juosiai. Na, bet žinoma, man tas nelabai ką keičia, aš toliau ruošiuos, toliau ieškau ir panašiai. Negaliu sakyti, kad va viskas, tikrai ne. Aš manau, iki vasaros tikrai čia viskas apsitvarkys. Taip pat nemažai skaičiau, kad čia gali būti jau tokia kaip ir krizės pradžia. Na, gal nesakė. Aš pats asmeniškai nežinau, nes man, aš 2008, čia kada prasidėjo ta krizė, tai nu, aš dar buvau 8 klasė, man dar nelabai kas rūpėjo. Bet sakė, kad būtent tais metais irgi kažkas panašaus buvo tokio principo, kad sienas uždarė laikinai. Na, bet aš kažkaip manau, kad čia labiau buvo ant mokslo, šitas atsilieps reikalas vis tiek 2 savaitės, net universitetai visiems, ta prasme, tai gan nemažas laiko tarpas, tai kaip čia gausis, tai čia kaip kalėdų atostogos. Na, bet iš kitos pusės, tai jo, turbūt reikėjo imtis jau senai tokių veiksmų. Gal net sakyčiau, ne kiek mum reikėjo imtis, bet va, kai tik tais Kinijai prasidėjo šitas, reikėjo atsiriboti nuo Kinijos. Bet žinoma, iš kitos pusės Kinija yra varikliukas, principė, čia šitos mūsų žemės, visos ekonomikos, tai uždaryti Kiniją irgi turbūt buvo dar tuo metu labai drastiškas sprendimas, nes kaip prašoma, kad kai 2019 metų pabaigoje, jo, tai čia gruodis buvo, kai jau pirmieji keli gydytojai pradėjo teikti, kad čia nais naujas virusas, tai jie net buvo sulaikyti ir nu, kažkas panašaus kaip Sovietų Sąjungos, žodžiu, už tiesą buvo baudžiama, bet anksčiau ir vėliau nuo tiesos nepasislėps. Tai dabar laukiam tų 30 dienų, nežinau čia kas bus, bet aišku, panikuoti nereikia. Viskas pakuojusi, korona atėjo. ne, jokauju. Turėjau čia išsidžiūrėti visus daiktus. Bet jo, šiaip realiai dėl tokių dalykų, tai teko ir man pirmadienį atšaukti renginuką, nes buvau viduklės mokykloje sutaręs pranešti, padaryti pranešimą apie kelionę. Nu ir viskas, dabar visos mokyklos susidarė 2 savaitėm. Ir nu, aš kažkaip abejoju, kad čia tas truks 2 savaitės, dabar taip čia grįžau namo, Skirnelis, žodžiu, politikai šaukė, rašo, tai nemanau, kad čia taip greitai viskas pasibaigs, ta prasme, kad tos 2 savaitės kaip ir čia niekis yra, tai manau, čia gali būti dar net viskas labiau ištempta. Ir netgi prognozuojama, kad Jungtinės Amerikos valstijose, kurių gyventojų yra virš 300 milijonų. Čia dabar tipo per ateinantį laikotarpį, nežinau, kiek tas laikotarpis gali trukti, gali net užsikrėsti pusė gyventojų, apie 150 milijonų užsikrėtusių gali būti. Tiek jie prognozuoja, bus matyt. Gal ir va reikia va. Susirinkti visą šmutkę, susipakuoju ir leidžiuosi į žygį. Tada tai tikrai nesusirgsiu. Mano ant dviračio čia sudėtinga susirgti, keliaujant va tokiu tipu. Ar tai dviračio, ar tai baidarė, ar tai pestute, tiesiog einant. Ir masinėse vietose dabar čia kai rašo, negalima rengti tų masinių atvirų vietų, kai daugiau negu 100 yra dalyvių. Netgi tie visi bėgimai ir panašiai, šiaip labai daug renginių atšaukta. Bet kai vienas gali traukti kur nori. Jo, ir kalbant apie tai, pas mane artėja jau 10 tūkstančių prenumeratorių YouTube'iai. Tai man išties, ta prasme, dideli skaičiai. Tikrai niekad negalvau, kad tokių skaičių pasieksiu. Na, bet kažkaip po truputį jūsų auga, didėja. Ir 10 tūkstančių
prenumeratorių progą tikrai reikės panaudoti keletą iš šitų savo equipmento dalykų, daiktų, bet ne visų. Tai jo, bandysiu tokį įdomesnį video kurti, padaryti, kurio taip niekad ir nesu nedaręs panašaus tipo. Tai jeigu dar nesate užsiprenumeravusi, prenumeruokit. Ir nepamirškit paspausti varpelio, nes varpelis duoda notification jums į telefoną ar kompiuterį, kad aš jau kėliau vlogą. Ir kai kurie iš jūsų klausė dėl plano B, ar ta prasme kas bus, jeigu neišeis į Ameriką įskrist ir panašiai. Tai žinokit, plano B dar neturiu, tikiuosi jo ir nereikės, manau, tikiuosi, viliuosi, kad po mėnesio laiko vėl leis įskristi. Na ir dabar reikia tvarkytis vizą, žiūrėsim, ką pati ambasada šnekės, tada bus daug aiškiau viskas. Na bet jeigu atsirastų, ta prasme, taip susiklostytų, kad reikėtų galvoti planą B, tai žinokit, nuo širdžiai sakau, dar nežinau. Tikrai negalvojau. Tai tikėkime ir nereikės plano B. Aš turiu kitą planą, bet ta prasme, čia net ne planas, čia veiksmai, kurie eina po Misūrio. Tai čia net nesusijęs su kelionim labai, tai bet, o dėl Misūrio, kad Misūrį iškeisti plano B kažkokį, tai žinokit, jo tikrai, nuo širdžiai sakau, neturiu. Ne, o šiaip šios dienos video moralas būtų, vlogo moralas, tai mažiau praleiskite laiko namuose, daugiau laukiniai gamtoj, vaikščiokit nesusibūrimo vietose, plaukit rankas, stiprinkit imunitetą ir gal išvengsime mirties, koronos. Nu, tai jo, turbūt taip. Stay strong, iki bičiuliai, iki ryto.